Labas rytas, bandom užkurt mašiniuką. Jas užsikūrė. O vakar buvo nuotykių su jai, neužsikūrė, nes savaitę stovėjo. Kažkaip turbūt nusėdo akumas, tai du kartus prikurinėjo, bet va, šiek tiek jau geriau. Manau, tokių daugiau dalykėlių nebus. Nu tai ką, dabar yra be 20 minučių 7 ryto su karalose ir startuoju savo kelionę. Šiaip kelionės gal net galima būtų pasakyti, iš tikrųjų ilgam laikui. Tai, žodžiu, čia tik tai, čia rūbai, čia ir klientė prisiekta su diržu. Nu, čia bardačiokas, ką aš žinau, čia viskas, tada einam dar į galą. Kaunai čia man šiek tiek padirbės, prigrūdau viską. O dieve, čia tai viskas iškrius. Žodžiu, čia šiek tiek dovanų žmonėm. Čia virtuvė, čia dviratukas. Tada nieks čia labai nepasikeitė lovą. Čia dar maišas, čia šiek tiek dar pasitvarkyti reiktų. Kuprinė, stalas, kaldra dar, kėdai, drabužiai. Tai maždaug viskas taip. Ir čianai viskas su dviračiu, čia dar kompas. Čia pagalvėlė, čia dar technikos tašiukas, kol kas čia tegul stovi. Kažkaip taupau daiktų visai nemažai, bet to pačiu ir nėra per daug. Tai va, tai vakar dar nudažėm ratus juodai, nes kažkaip norėjosi. Ir čia dar buvo keli lipdukai, tai nuėmėm. Bei, kai stovėjo, kai buvom Portugalė ir stovėjo mašiną visą savaitę, nežinau, ar dar kelios dienos prieš, nes šiaip prieš pusantros savaitės ploviau mašiną, ten tokių dalykų tikrai nebuvo, aš sukelsiu foto. Šianai buvo kažkaip šonos nubrauktas, o dabar atrodo va taip, tai vakar dar šitą tiesiog mašlifavom ir panašiai. Tai čia ačiū mano draugam, jie man padėjo sutvarkyti tokius dalykėlius. Tai dabar, manau, mašina irgi techniškai paruošta. Turėtų atlaikyti tą kelionę, nes kol kas realiai 10 dienų su mašina. Ir joje gyvensi ir panašiai, tai jinai turi būti tvarkinga visame kame. Tai manau, jinai tokia ir yra, bet pamatysim kelioniai. Tai va, tai ką, reikia sėsti ir važiuoti. Nėr čia ko laukti, toj kamščiai. Reikia būti jos kokio šaut. Tai laukia 1000 km. Dabar iki mano pirmo objekto ir spėjo, šiandien jau jo nebepamatysiu. Tikriausiai tik paryti iš ryto. Tai va, tai važiuojam, važiuojam. Žodžiu, liko 100 km iki Varšuvos, biškelį pailsinau mašiną, tai dar daug važiuot, bet mano objektas dirba šiandien tik iki 4, rytoj nuo 10, tai tikriausiai tik į rytoj pamatysiu 10 ryto, nes šiandien tikrai jau nespėsiu, tai šiandien ramiai dar važiuosiu, kuo arčiau jo, kažkur pernakuosiu kažkokią aikštelį mašinų ar degaliniai ir viskas, tai va, tai jo, ten kažkas įbrėžė vėl mašiną, man per šiąnakt, nes palyginau vakare foto darytą ir šiandien iš ryto, tai staigmenėlė, bet nieko. Kol kas viskas gerai, pažiūrėsim dabar ar užsikursim, bet neturėtų kilt problemų. Visai čia šilta iš tikrųjų toj Lenkijoje, tai tikiuosi nebus šalta ir miegot mašinoj. Žodžiu, kuo mažiau stoti, neužsikūrė. Nu, tada pabandom dar kartelę. Nu, davai. Nu da. Teks palaukti šiek tiek. Nu bandom per naują. Čiut energijos reikia. Klausiau vieną bemsiuko. Atsisakė padėti, sako degaliniai pagalbos prašyti. Nu.
Nu va, padėjo man vienas lenkas, sakė, laidų neturi, bet aš turėjau, dabar galėsiu važiuoti. Bus čia nuotykio. Iki mano tikslo, lieka dar tiek. Nu va, liko 500 km, nuvažiavau jau už Varšuvos, bet iki Varšuvos turėjau dvi situacijas, kuriuose ne aš kalta, ir teko vienoje pirmoje situacijoje greičiau paspausti, kitoje situacijoje stabdyti. Kur jau rizikingai buvo tikrai su mašina dėl lenkų vairavimo, tikrai jie mane suspaudė. Tai, nu žodžiu, kaip visada sakiau, man per Lenkiją nepatinka važiuoti, bet pastovė per čia reikia ir nėra kito varianto. Gal ir yra, galima keltis per Klaipėdą, man atrodo, ar kyli kažkaip tenai, bet man šį kartą ten vėlgi nepakeliui kol kas. Tai va, bet jo, lenkų šitie autobanai kartais man tikrai atsibosta ir nepatinka, kadangi vis tiek rizikuoja ir savo gyvybę, ir savo mašiną. Tai va, bet viskas gerai, svarbu viskas gerai. Nu va, šiek tiek esu už Varšuvos, reikia šiek tiek palisėti, gal kažką suvalgyti. Tai va, konservų krikšto tėvai įdėjo, labai daug įdėjo, tai galima jau ir prasidaryti. Nereikia leisti pinigų ant degalinės maisto, kadangi ir taip kūras man visai daug kainuos šinai per šitas 10 dienų. Tai va, tai reikia valgyti konservus. Dabar važiavau čia rodę už 2 km statelę su dušo ženkliuku. Man įdomu, kaip tie dušai atrodo, nes po to miestą aš spėjau nelabai aš esu kur išsipraust. Gal reiktų jau šiandien visai sakyčiau. Tai va, tai matysim, pasižiūrėsim, kaip jie ten atrodo. Niekad nesiprausiau va tokiam viešam dušė realiai. Dar netekom, visada kažkaip tekdavo planuotis taip, kad arba ten hotelį, arba ežere kokiam tenai, ar jūroj ten. Tai va, įdomu bus kaip dabar. Va, kaip tas ženkliukas atrodo. Palieku. Gal kol kas palieku, aš įjungtą šitą variklį, einam pasižiūrėsim. Jeigu ką, čia manau, mašinas važiuoja, jų nemažai, tai rasti jau kas, jeigu ką, prikurs. Ai, nu va, čia žiūrėkit, yra jeigu atrakinta. Mačiau pasargą yra, tai gal reiktų jo rakto kokią paprašyti, nes tikriausiai jisai turi. Kažkaip galim dar pavažiuoti toliau, manau. Dar per anksti stot, kol šviesų dar galima tikrai pavairuoti. Bet praktiškai mašina dabar man reikalinga yra šitom 10 dienų pagrinde, po to aš jos nenaudosiu, vasarą ateisi, sėsim ant dviračio, ruduo ateisi, sėsim ant dviračio, žiemą grįšim į mašiną. Tai mašina bus naudojama praktiškai dabar 10 dienų, tai va, tai irgi niekada nekeliavau su mašina, niekada nenakojau mašiną, noriu išbandyti tokį būdą. Yra dar šalių Europoje, kur va, galiu prasivažiuoti ir panaudoti puikiai šitą transporto priemonę tam tikriems tikslams pasiekti, tai šį kartą nusprendžiau taip daryti, o visa kita bus vėliau, tai va, tai važiuojam. Tamsta, rūkas šiek tiek, saulė dingo. Va, Katovice dar Lenkijos miestas, Ostrava jau Čekija ir man iki jos jau labai mažai beliko. Tai reikia dar gal kurą sustot galvoju Lenkiją. Čia dar va, pusę bako kažkur maždaug įpilt mažiau gausis. Nu ir paieškot tų dušų, bet dabar tai net nemačiau, žinokit. Tai liko, man atrodo, iki mano tikslo 200 km kažkas tokio. Tai nu jau greitai būsim, kiek čia dabar beveik 7 valandos vakarą. Nu tai šiandien diena visa tokio keliavimo. Rytoj pradėsim jau lankyti objektus. Pasižiūrėjau, orą rodo likti 16 laipsnių šilumos. Pakankamai gerai. O iki Astravos va 80 km. Nu tai jau praktiškai 50 km ir bus Čekijos siena. Niekad Čekijoje nesu buvus. Važiuojam į Čekiją. Šiaip su Čekija yra taip, kad kaip planavau Austriją, aš norėjau paimti ir Čekiją. Galvojau paimsiu Čekiją ir Austriją kažkaip kartu, bet dėja supratau tada, kad nespėsiu. Nu ir tada Čekija taip ir nusikėlė, nes aš ten buvau radu savo patingančių objektų. Bet tada įvertinau viską ir gavos taip, kad nu ne, tiesiog liko Austrija. Tai dabar aš sugrįžtu. Ir aišku, tik be dviračio su mašina, be dviračio šalia ir tikriausiai jį paėmsiu šiom dienom.
nesitikėjau tiek išnaudoti, bet nu gal užteks, jeigu ką, tai ten nusipirksiu šiek tiek, bet šiaip vlogus kelsiu vėl, turbūt iš degalinių ar McDonald'ų, kuriuosiu ten tą Wi-Fi'ų ir viskas per kompiuterį, nes irgi ant laido bus, tai va. Ir dar vienas dalykas, Čekijoje turėtų būti kelių mokesčiai. Kažką skaičiau, kad juos lygtais panaikino, bet kažkaip taip pat informacijoje Google yra, kad dar jie yra. Ir kad reikia nusipirkti paprastą kartelę tiesiog degaliniai. Ir man atrodo 10 dienų, 12 eurų ar kažkas tokio, tai tuoj pažiūrėsim. Užsuksiu iš kart girtų sieną į degalinę ir paklausiu darbuotojų, kaip čia yra, kad vėliau neturėt problemų. Pildžiau kūro iki pilno bako, tai realiai dizeliukas, čia euras pam 8 šitoj lotuse, prieš tai pigiau pyliau, tikrai pigiau už gal euro pam, bet čia vartys sienos, tik aš šiaip kažkaip pagalvojau, kad reik dasipilt, tai va. Aš Čekijoj, viskas, siena kirsta, dabar važiuojam į BRNO miestelį, 108 km. 8 valandas, sako. Nu, kiek suprantu, tą kartelę, tai čia na, už Čekijos mokamus kelius. Taip. Angliškai. 1 year, 3 days. 10 dienų. Tai čia čekiškas pinigas, nu, sakykim, davai. Neturiu pasirinkimo. Ne. Pažiūrėsim, ką čia rašys. Aha. GNF 997. Dabar būtų faina išsiversti, kiek čia yra šitų dar pinigų. Bet, nu, neturiu pasirinkimo. ok. Ir viskas. Finish. Bet kortelės nedavė. Ar tiesiog čia čekiai kažkokie. Tai turbūt jie sistemai dabar matys, manau, mano numerius, tikriausiai. 13 eurų nuskaitę, tai čia turbūt dar konvertavimo mokestis jėjo. Nu, man liko iki tikslo 5 km maždaug, gal net mažiau. Dabar radau degalinę biškelį, va dar palaikau mašiną, išjungsiu, jai reikia žiauriai pailsėti. Šitai mašiniukui reikia jam pailsėti, labiau nei man. Reikia eit, gal sumontuosiu video ir turbūt gal eisiu miegoti, ne čia galvoju. Atrodo visai saugiai, pasižiūrėsiu, kada degalinė čia dirba, aišku, tik dušo nemačiau. Čia, kai bepročiai vairavime, ta prasme, jau Lenkiai nepatiko, bet čia, kai dar labiau, yra tik tai 2 juostos, eismas net naktį labai rimtas, sakyčiau. Ir jie tu tik užlendi į kairę iškart baltom, nes jie labai greit varo, tikrai. Galima 110, jie varo 100 km ir kiekvienas, taip žinot. Tai va, tai jeigu kažkas tik užlenda, iškart mirksina, tai kai kurie va su fūram važiuoja, tai aš jau pata irgi jau iš fūrų važiavau. Važiavau 950 km, nes nuo namų iki tą miestą 1000. Tai va, tai ką, jeigu dar kažką šiandien veiksiu, tai išsitrauksiu kamerą, jeigu ne, tai jau iki. Iki ryt, susitiksim rytoj varysim į labai kietą vietą ir tikiuosi viską pavyks aplankyti. Tai va, ate! Žodžiu, degalinė dirbo visą parą, tai paprašiau per Google ir tie karočiai, nes nemokėjo šnekėti angliškai, išsivertėm viską, sakė, galiu su kompu ateit pamontuoti. Tai va, einu, kimbu į darbus, žodžiu, pamatysit vlogą, iki...